Sveiki, mėly laikraščio Elektrėnų kronika skaitytojai, žiūrovai. Visų pirma, noriu padėkoti Jums, kad rašote laiškus, klausite, rūpinatės savo kraštu. Na ir kaip tapo tradicija, mes į savo studiją arba patys nuvažiuojame ir imame interviu iš Elektrėnų savivaldybės atstovų, politikų. Šiandien mūsų studijoje yra mero patarėjas Gintaras Jančiauskas. Sveiki. Sveiki. Gintarai. Ačiū, kad atvykote. Ačiū, kad kviečiate. Kaip diena? Diena įprastai. Įprastai. Aktyvi. Aktyvi ir diena aišku nelygų, bet ačiū Dievui, ryte gyvas sveikas, vakare tikiuosi taip pat, o kiek duota, tiek ir gyvensim. Tai linkiu sveikatos. Ačiū. Sakė, kad esate gan aktyvus miesto gyventojas, pilietis, ne tik kaip politikas, ir bažnyčia, ir dar kitos veiklos, šokat, dainuojat, taip? Kaip matuosi tą aktyvumą, kol ir fiziškai, ir morališkai, ir dvasiškai to norisi, tai taip ir gyveni. Man atrodo, kol atsisėda žmogus, judėjimas nustoja, tai ir gyvenimas nustoja. Tai ką sako, tiesos yra. Gerai, džiaugiuosi, kad esate veiklus. Šiandien man teko po pietų apsilankyti Elektrėnų turguje. Nes girdėjau tiesiog, gerbiamas sako žurnalistė Robertai, nueikite, pasižiūrėkite turgų ir palyginkite su Vievio turgumi. O Vievėje tikrai teko ne kartą būti ir panašiai, ten tikrai labai gražu ir šiandien aš apsilankiau ir prie manęs priėjo dvi moteris, jau rinkosi, reiškiasi, prekes dėliojo. Sako, ar jūs tik tai nebūsite tas iš Elektrėnų kronikos žurnalistas? Tai turbūt sakau tas, jeigu jau taip kreipėtės. Pasižiūrėkite, koks yra mūsų turgus. Mes girdėjom gandą, kad kažkoks maketas lyg yra turgaus, kad turgų iškels kitur ir bus gražu, tvarkinga ir panašiai. Nes Elektrėnų miestas yra gražėjantis miestas, bet tik tai turgaus veidas daro nekokį vaizdą. Ir jos prašė paklausti, nes aš sakiau, kad šiandien svečiuose turėsiu jūs paklausti, kada tas turgus atsiras kitoje erdvėje, ar toj pačioj, kada bus renovuojama ir panašiai. Ar žinote? Tai galbūt aš tų galutinių variantų ir nežinau ir negalėsiu ištransliuoti, bet iš to, kiek dalyvauju susitikimuose su galimais investuotojais, kiek dalyvauju kaip mero patarėjas, mero komandos pasitarimuose, tai įvairūs planai buvo ir yra, gal esamai turgaus teritorijai, bet turgaus teritorijai esamai trikdo tai, kad yra dujų vamzdžiai praeinantis ir kažkokios stipresnės, galingesnės statybos, sakykime, reikalaujančios suderinimų tiek su dujininkas, tiek su kitais infrastruktūros turėtojais sukeltų tikriausiai daug problemų. Buvo kalba apie kitą vietą ir įrengimą infrastruktūros šalia kelio 1, tai yra autostrados, bet tai yra tik tai planuose. Jeigu jie įsigyvendintų, būtų vienas iš svarstamų variantų, kad ir ten galėtų atsirasti nauja turgavietė arba teritorija, kurioje galėtų įsikurti naujasis turgus. Bet tas klausimas jis yra plačiai ir tikrai nepamirštas. Klausimas, kada jis įsigyvendins, vėlgi tai priklauso nuo daugelio faktorių. Gandai sklinda, kad 2027 metais, kaip jos teigia. Ar tai? Negaliu patvirtinti gandų. Kalbų yra, o klausimas, kiek jos tame tikros, aš pats nesu to tikras. Tai, manau, išgirs vietos politikai, žiūrėdami šį reportažą visi, nes mus pasiekė, kad peržiūrė įrašus jau. Ačiū labai vietos politikams, visiems, kurie žiūri, stebi mūsų įrašus. Gerbiamas Gintarai, Taip. Politikoje jūs esate senbuvis. Į praėjusios kadencijos tarybą buvote išrinktas su liberalų sąjūdžio komanda, ar ne? Vėliau šią partiją palikote ir įstojote į Demokratų sąjungą. Kodėl? Vardan Lietuvos Demokratų sąjunga. Visi turim vardan Lietuvos dirbti, ar ne? Visos partijos. Nepavadinčiau save senbuviu visų pirma politikoje. Aš tikriausiai išėjęs į užtarnautą poilsį, taip vadinamą, kadangi buvęs pareigūnas esu, tai 16 metais, 17,
tai iki 25, tai čia 8 metai, tai dar toks Nu, augantis. Jau sakykim. įdirbis kažkoks. Yra įdirbis. vis tiek, bet- Taip, tiesa, išėjęs į užtarnautą poilsį, tą vadinamą pensiją, neužilgo įstojau į Liberalų sąjūdį, kadangi pažinojau ir pažįstu ten ne vieną vietos savivaldos gyventoją, aktyvų, galinti savo įdirbių, galinti savo vertybėmis duoti naudos tiek savivaldai, tiek Respublikos lygyje. Ir tuo metu panašiai apie 19-20, kaip žinia, Liberalų sąjūdis buvo Seime valdančioji ir buvo plačiai eskaluojama arba tema apie vienos lyties asmenų arba partnerystės įstatymo priėmimą, mano žmogiškos vertybės. Ir šiai dienai, ir tuo metu buvo tokios, kad aš esu tradicinės šeimos vertintojas arba esu už tradicinę šeimą ir sakykime, palaikau tą tokį daugumos, valstybės gyventojų daugumos nuomonę. Kaip žinia, jinai irgi yra nepalanki galbūt visai šitai situacijai, bet tai nereiškia, kad aš esu kategoriškai prieš tos visus dalykus ir apie tai galima šnekėtis. Tai prie ko aš vedu? Anuo metu buvo toks vertybinis klausimas ir vertybinis klausimas man ir šeima ir tarkim, ir esu parapijos, Vievio parapijos atstovas. Bet tai žiūrėkite, gerbiamas Gintarai, tai yra nacionaliniu mastu, bet vietos savivaldos, net pavyzdžiui, Varėna, Plungė, vis tiek ten daugelį metų kadencijų renkami liberalai, jie yra prieš tą vienos lyties, reiškiasi, ir toliau vis tiek renka žmonės tuos liberalus. Tai jeigu Jie nežiūri nacionalinį. Jeigu leisit baigsiu, tai nacionaliniam lygiai taip, man gal buvo toks akstinas, bet čia vietoj, tarkim, šiai dienai mano bendražygiai, aš pajaučiau, kad tarimosi kultūra šitoje organizacijoje yra šiek tiek kitokia. Ir toj vietoj galima daugiau remtis į tą tokį tarimąsi ir aptartų sprendimų priėmimą, negu buvo galbūt su kolegomis prieš tai. Tai aš pasirinkau tą tokį, kaip čia, demokratijos kelią didesnį ir tarpusavyje tarimosi kultūras, kaip minėjau, ir tokių sprendimų išdiskutuotų ir ne vienasmenių, galbūt kitą kartą priėmimų, bet kaip sutariai, man atrodo, matot ir stebint tarybos posėdžius šiai dienai savivaldybės ir netgi to nacionalinių lygyje, kad Demokratų sąjunga vardan Lietuvos yra iš tų, kur išdiskutuoja, nesiremia vieno asmens ten kumščių per stalą dėjimu ir tai bus ir ne kitaip. Ir mano galva, kad mane tai paveikia ir asmenybės ten esančios. Vienas toks kaip ir Linas Kukuraitis, jis imponuoja kaip žmogus ir vertybėmis, ir politiniu požiūriu. Ir taip atsitiko, kad aš tik tai jums pasakysiu, kad ir demokratuose yra palaikančių vienos lyties. Žinau, yra. Tai čia kiekvienam, kaip sakoma, asmeninis pasirinkimas ir vertybių klausimas. Bet tai nereiškia, kad to klausimo nereikia spręsti ir vienaip ar kitaip jisai aktualus. Gerbiamas Gintarai, likimo ironija, galim pasakyti, dabar yra meras liberalas Gediminas Ratkevičius, nežiūrint, kad palikote partiją šioje taryboje. Bet man atrodo, kad jis parodė kultūrą gražią, paskirdamas jūs patarėjų savo. Tai aš nesakyčiau, galbūt net nevertinčiau tai per politinę prizmę. Visų pirma, man, pavyzdžiui, asmeniškai, ir aš suprantu, tai nesvetima merui Gediminui Ratkevičiui, kad politiniai dalykai arba priklausomybė kažkokiai politiniai organizacijai nėra pirmoji vietoj. Visų pirma, gal vertinami dalykiniai žmogaus kažkokie dalykinės vertybės ir po to tik tai prieinama prie politinių sutarimų arba nesutarimų. O kaip žinia, 23 metais savivaldoje esam sudarę koaliciją ir koalicijos Natūralu, kad pasidalinti tie pozicijos pasidalintos ir aš buvau pasirinktas, taip sutarėm, kad esu toj vietoj, kur esu, bet
vėlgi noriu gal pasikartoti, kad man, pavyzdžiui, postas, kad ir šio patarėjo mero postas, nėra siekiamybė arba kažkoks karjeros, kažkoks laiptas, tai yra įrankis gyvendinti savo politinės organizacijos, savo šiai dienai daugumos programą ir tuo atnešti. Puiku, tai ir pasakykite, kokia jūsų yra darbo diena ir kokias kuruojate sritis, kaip patarėjas. Kuruojamos sritis jos nėra nei siauros, nei plačios, ką esam sutarę, bet tai nėra, na, sakykime, toks jau šventa karvė, jeigu galima tai pavadinti, kad jeigu kažkurias sritis kuruoji, kitą ar tavęs nebeleidžia kuruoti, ar ten nėra kažkokio, sakykime, stop ženklas ir intereso. Tai aišku, kaip ir natūralu, turbūt ir pačiam priimtina, tai yra teisėsaugos sritis, kuri yra man nesvetima nuo praeitos profesinės veiklos. Taip pat yra ir tos dalykus, kadangi dirbau kažkiek ir ugdymo srity, buvau vienos iš mūsų savivaldybės pavaduotų ūkio reikalam, tai ugdymo srities klausimai irgi yra pažįstami, ypač kas liečia ūkinę dalį ir socialinės sritis, tai tie tokios pagrindinės sritis. Neseniai toks prisidėjo gal mobilizacijos, daugiau bendrauju su parengties pareigūnų, kadangi yra ir geopolitinė situacija, kaip žinia, ir valstybė, ir savivaldybė pasiruošimas tiem dalykam irgi vyksta ir turi būti didesnis dėmesys, tai tokia komanda kuriama. Tai nėra tokių sričių, kur, sakykime, tikrai jau ten, tarkim, žmogaus skambutis, paprastas klausimas arba susitikimas prekybos centre ir komunalinio ūkio klausimas. Nepasakysi, kad tai ne tavo kuruojama arba tau svetima. Man tai nepriimtina. Bet koks klausimas, kurį gali pats įspręsti, tu jį priimi, jeigu ne, tai tu jį nuneši ten, kur gali būti sprendimas priimtas. Tai tas toks politikų bėdų turgus vaidmuo, mano galva, tu gauni ir nuperki turbūt bėdą ir jam neši ten, kur jinai gali būti sprendžiama. Tai ir meras atsižvelgia jūsų patarimus? Reiktų klausti pačią merą, bet iš to, kas yra sprendžiama, arba vien tik tai aš nesakyčiau, kad tik mano patarimai. Ne, komandinis darbas ir komandai yra visokių nuomonių įvairių. Tai patarėjas gali būti kitą kartą ir nepatarėjų, jeigu tu matai, kad kažkas natūralu pagal tavo, sakykime, matymą nepriimtina, tai tiesiog iš diskusijų gimsta sprendimai, o kad tie sprendimai yra ir akivaizdu, tai matyt priimtini patarimai. Esate šiuolaikiškas ir pasakysiu, kodėl net yra pasižymėjęs tokį dalyką, sukūrėte Facebook paskyrą Patark patarėjui. Ką žmonės jums patarė? Ji buvo sukurta prieš tikriausiai 1,5–2 metus, bet reikia pripažinti šiuolaikiškas, bet neaktyvus. Nėra kada? Nėra kada, ar kažkaip kitos priežastys, bet labai įstrigo pačioj pradžioj įkūrus šią paskyrą tokie galbūt Vievio pusės gyventojų pastebėjimai, kadangi trūko infrastruktūros kai kurios, tai tiesiog vieni iš tokių patarimų, kad Vievyje būtų įrengtos vandens kolonėlės stacionarios. Ačiū Dievui ir Vievės seniūnijos įdirbis šiais metais pasitvirtino ir įsirengė. Tokie daugiau infrastruktūros klausimai, kur kokie ten, nežinau, pastebėjimai, kur reiktų remontuoti tą patį kiemą, tą pačią gatvę, buvo tokių kelių žmonių pastebėjimai, kultūriniais klausimais. Tai nėra aktyvi paskyra, reiktų pripažinti, ir daugiau jinai tokia, sukurta iš to noro, kad bendravimas ir atvirumas parodyt, kad atviras tiem dalykam ir neužsidarau kitą dieną po kažkokios ten, nežinau, pareigybės tapimų ar dar kažką, bet patarėjai vienas iš įrankių, kad pasiektų ir patį mane, ir aš žmonės. Tai šiai dieną aš daugiau dalinuosi tokią bendrą informaciją iš savivaldybės puslapių, tai kad pasiektų kuo didesnę auditoriją. Tai yra. Ar mero patarėjo darbas užima visas 24 valandas per parą? Ar turite laisvalaikį? Koks jūsų pačio laisvalaikis yra? Iš to, kaip žmonėm
kaip šeimos nariai mane kreipiasi, tai jaučiu, kad dar turiu laisvalaikį ir gyvenime. Nesikreipia mero patarėjau, ar ten vakarieniausit, ar dar kažką. Bet 24 valandų turbūt limitas jisai neišsemiamas. Aš asmeniškai priėmęs gyvenimą matyti tokį sprendimą, dar tais laikais, kaip dirbau policijos pareigūnų, nebuvo kažkokių, aš dabar policijos pareigūnas, o po to jau ne policijos pareigūnas. Tu privalai reaguoti į tą kažkokį ar gatvėj, ar viešoje erdvėje, ar apskritai bet kur matoma kažkokį pažeidimą, tu negali praeiti ir pasakyti, ne, mano darbo valandos baigėsi, jūs ten muškitės arba dar kažkaip. Tai matyt, tas įaugo į kraują ir bet kokiu atveju. Ir būdamas tarybos narys, aš nesakydavau žmonėm, kad sorry, aš dabar ne tarybos narys, aš dabar tik gintaras ir man jūsų pokalbis nesvarbu arba problema. Tai ir čia. Ir vakarais gauni ir skambučių, ir nakties metu parašo žmonės, nežinau, kokiais ten sunetimais. Gal yra ta tokia kategorija, kuri neskiria dienos nuo nakties. Nu, tai čia juokaujat, aišku, bet 24 valandų limito man nėra, aš dabar patarėjas, o po to nepatarėjas, ar aš dabar gintaras tik, arba vyras, arba dar kažką, bet laisvalaikio atsiranda ir netgi laisvalaikio metu, tarkim, toj pačioj kapelų repeticijoje manęs gali paklausti kažkokių savivaldybės lygmens klausimų arba ten ūkinių ir sorry, aš dabar neatsakysiu. Skambykit arba ateikit pas mane dienos metu tada. Kokiais dažniausiai klausimais kreipiasi gyventojai? Ūkiniai, ne? Ūkiniai, kultūriniai, nežinau. Šiandien... Kultūriniai, aš pats esu iš kultūros pasaulio žmogus. Įdomu labai. Kultūriniai. Norim šokio senjorų vakarą. Nu, kaip vienas iš paskutinių pavyzdžių. Yra tokia... Gal teko girdėti seniorų tarybą savivaldybėje įkurta ir jinai vienyje seniorų organizacijų atstovus ir karts nuo karto reguliariai, vieną kartą į ketvirtį bent jau mes renkamės ir kalbamės, kas yra aktualu seniorų plačiai visuomeniai, mūsų savivaldybei, miesto kūrėjams, užauginusiems miestą į tokį lygį. Ir vienas iš tokių galbūt buitiniai klausimai iškelia, bandom spręsti. Tas pats šitas klausimas, tai norisi kažkokio užimtumo savaitgalį, kažkokį šokių vakaro, dainų vakaro, dar kažko. Na ir po truputį surado muzikantą, kuris irgi panašaus amžiaus, nespjauna, nebrangus, pats iš savęs nori tiesiog tokią galbūt duoklę atiduoti, nes yra grįžęs iš emigracijos po 15 metų. Ir toks vienas iš kultūrinių klausimų, jisai gauna, žodžiu, kaip sakoma, tampa kūnu. Tai galbūt toks pavyzdys. Na, pagrindė yra du miestai, Elektrėnai ir Vievis. Kaip kitos seniūnijos gyvena, kaip ten vyksta, kokie ten darbai? Geras pastebėjimas, taip, du miestai ir miestelis Semeliškės, istorinis, kitais metais būsiantis Lietuvos kultūros mažąją sostinę. Ir dar vienas yra kaimas istorinis, Grabijolų kaimas, etnografinis. Iš ten kilę mano žmonos seneliai. Kurie per antrąjį pasaulinį karą išsaugojo žydus ir buvo dar apdovanoti žydų atminties medaliu. Tai čia jau taip nukrypstant. O geras pastebėjimas iš tikrųjų, gal taip atrodo, arba iš tikrųjų galbūt ir jaučiasi, kad minima arba kalbama daugiau Vievis ir Elektrėnai, o daugiau niekas aplink. Iš ties nėra taip ir įvairūs infrastruktūriniai projektai, kas liečia vandentiekį, kas liečia nuotekas, žmonės ateina į tą patį Pastrėvį, Musteniuose planuojama įrengti naują vandens gręžinį ir aprūpinti žmonės, kadangi ten yra problema vasaros ypač laike dėl vandens tiekimo, tiesiog šuliniai išdžiūsta ir sunku žmonėm pragyventi, sakykime, tas toks buitinis dalykas. Kazokiškėse irgi, tai didžiąją dalim turime labai gerus vietos seniūnus. Ir nėra taip, kad, sakykime, didelė problema su seniūnu būtų ir įsijungia savivaldybės klerkai ir ten bando spręsti tos dalykus. Visiškai ne. Seniūnai labai puikiai atlieka savo pareigas ir tiek iš savo biudžetų sugeba, tiek pačią infrastruktūrą atnaujinti, kas liečia ten sporto aikštynus, tarkim, ar tą patį šaligatvį, ar vieną kitą ruožą iš asfaltavimo darbus atlikti. Ta pati Kazokiškių seniūnija atnaujino savo pastatą.
prijungdama ir bendruomenę po savo sparnu. Ir taip, žinokit, galima kalbėti tikriausiai apie kiekvienas. Žodžiu, Seniūnija, darbai vyksta, planai yra ir tose pačiose daugiabučių atnaujinimo programos, vienas kitas naujas. Atsinaujina daugiabutis namas esantis kaimo teritorijoje. Pavyzdžiui, Pylimuose yra daugiabutis, kuris su komunalinė pagalba atsinaujino savo stogą. Dar vienas laukia eilėje ir kur be pažiūrėtum. Tie dalykai tikrai nesakyčiau ir tikrai nevertinčiau, kad periferija pas mus yra užmiršta, bet galbūt tik tai mažiau matoma arba viešoje erdvėje apie tai kalbama. Ta pati Grabijolų kaimą turim, visą Lietuvą lanko. Pavyko pernai savivaldybei su Neries regioniniu parku bendram projekte sudalyvauti, nes Neries regioninio parko dalinis finansavimas ir savivaldybės finansavimas davė galimybę atremontuoti žvyrkelį vedantį iki Grabijolų kaimo. Tai jisai, žinot, šiai dienai galima sakyti drąsiai, kad ne kiekvienas asfaltuotas kelias vertas tokio žvyrkelio. Tai atrodo menkas dalykas, bet jisai daug ką pasako ir atvažiuojančiam į kaimą žmogui. Ir tuo pačiu įsiveža tam žinią apie mūsų savivaldybę į kitus kraštus. Taip kad ačiū. Tie dalykai, ypač kultūrinė veikla periferijoje, jinai, skamba tikrai. Ar buvo momentas, kai jau tikrai kažkoks įvykis mintise jau net sukosi, kad gal reikia jau pasitraukti, nes nei pailsiu, nei to ir mažai to laiko pats turiu. Turit omeny iš politinio to vadinamo gyvenimo. Tai jeigu sakyčiau, kad net lanko tokias mintis, tai meluočiau, bet tai tokiais galbūt sunkesniais momentais, kaip tiesiog ar nuo tavęs vieno, ar apskritai nuo platesnio priėmėjų sprendimų rato priklausantis kažkokie įvykiai neišsipildo, ar dar kažkas, arba nukenčia stipriau, ar ten netgi ir fiziškai žmogus, ar dar. Tai taip. Na ir gal turite tokį dalyką pasakyti, ko mes nepaklausėme? Gal norėtumėt kažką pasakyti? Man atrodo, kad paklausėte. Aš nežinau, visada bus ir liks neatsakytų klausimų, turbūt taip plačiai įmant ir visą žmoniją, nes gyveni ir mokaisi ir sako, ten dar ir numiršti. O šiaip, ačiū, kad turite tokią rubriką, tai yra naujovė, tai yra sveikintina. Aš manau, kad turi žmonės ir gyventojai pažinoti žmogų ir galbūt ir iš tos žmogiškos pusės, nesvarbu, kad ten mes esame matomi ir nematomi, klausimas, kaip tas žmogus gyvena. Visiems įdomus viešas asmuo, aš manau, kad neturi sudaryti, jeigu ten ir kažkokiam viešam gyvenime yra kažkokius ryčių. Bet klausimai, nežinau, laisvalaikis, mano matomas, žinomas turbūt. Mielas Gintarai, kalbant bendraujant su jumis, jaučiasi iš pačio tekantis toks nuoširdumas eina iš jūsų širdies. Tai visų pirma, labai ačiū už tai, kad tokie politikai yra nearogantiški, paprasti žmonių politikai. Tas visada yra gražu. Ir aš įtariu, kad turite šeimos palaikymą šitame. Sunkiai, bet sutarę esame. Ką palinkėtumėte Elektrėnų krašto gyventojams pabaigai? Turėt kantrybę, supratimo ir tie dalykai, kurie galbūt biurokratiniam mechanizme ilgokai sukasi, jeigu jau taip žiūrėt, kas iš tų, sakykime, matomų darbų ar veiksmų daromi, tai jie ne taip greit pasidaro, kaip atrodytų turėtų būti. Tai tikrai pokyčiai, man atrodo, matomi ir jie dar priekyje, dar ir bus. Ta pati turgų palėtėt, tai aš manau, kad taip, Elektrėnų miestas vertas kitokio turgaus ir jisai anksčiau ir vėliau turės kitokį turgų. O palinkėt, tiesiog, man labai patinka tie tokie bažnytinės tiesos, tas viltis, tikėjimas ir meilė. Ir aš dar jos taip įpyniau į kažkada ginti, saugoti, padėti su policijos šūkiu. Tai visai gerai gaunasi ir mylėti, tikėti ir būti mylimiems, turėti vilties, kad viskas gyvenime teigiama pusė grįžta žmonėm, jeigu jie patys
to nori. Dėkoju Jums labai už gražų pokalbį. Taigi, dėkoju ir Jums, mėly skaitytojai. Neužmirškite prenumeruoti laikraštį Elektrėnų kronika. Čia su Jumis buvo Robertas Šarknickas. Saukome iki kitų susitikimų. Iki malonaus. Ačiū, Robertai. Ačiū Jums.